jeigu į pertvarkyti statusą su šuabu teko? Iš biudžetinės įstaigos uždaros akcinės bendrovės. Išpirkti akcijus ir todėl, kad man atrodo bus pigiau. Savivaldybė pagal įstatymą neturi teisės įsigyti privačių asmenų akcijų. Jeigu būtų galima, mes jau būtumėm senai turbūt išsprendę būtent šitą klausimą. Kokių įstatymų remiantis, tad negalima išsipirkti iš akcininkų? Tu tenais, kiek suprantu, yra 2,7% akcijų. Kodėl negalim išsipirkti tų akcijų? Kur, kaip čia, kur toks tai stebuklas atsiradė? Valstybės ir savivaldybės turto valdymo naudojimo disponavimo jo įstatymas nurodo, kad valstybės savivaldybė iš privačių fizinių juridinių asmenų neturės įsigyti vertybinių popierių. Ir niekada ne. Disponavimo įstatymas sako, kad jeigu savivaldybė turi daugiau nei 50% akcijų, gali išsipirkti iš privačių asmenų. Taip pat į UABO įstatymas sako, kad gali pertvarkyti į viešąją įstaigą. Viešąją, ne į biudžetą. Į VŠI pertvarkymas kainuoja preliminariai apie 350 litų ir VŠI įmonė gali gauti dotacijas ir rašyti projektus.